Labas maisto mylėtai! Šiandien jums parodysiu, kaip pasigaminti varškės spurgytes. Šios spurgytės yra purios, minkštutės ir tirpsta burnoje. Tad nieko nelaukdami keliaukime produktų sąrašą. Spurgytėms pasigaminti reikės 500 g birios varškės, 130 g miltų, 3 kiaušinių, 4 valgomų šaukštų cukraus, 1 arbatinio šaukštelio kepimo miltelių, 1 arbatinio šaukštelio vanilinio cukraus, truputėlį cukraus pudros spurgyčių pabarstymui ir aliejaus kepimui. Pirmiausiai varškę sudedame į indą, beriame visą cukrų, mušame 3 kiaušinius ir viską sutriname šakute iki vientisos masės. Dabar miltus sumaišome su kepimo milteliais ir įsijojame paruoštą varškės masę, bei viską gerai išmaišome. Spurgyčių tešla jau paruošta, todėl dabar galime užsikaisti aliejų ir pradėti formuoti spurgytes. Aliejai statome ant vidutinės ugnies. Prieš formuojant spurgytes, rankas pasitepame šlakeliu aliejus, kad tešla neliptų prie pirštų. Tai bus kur kas lengviau suformuoti gražius spurgyčių rutuliukus. Spurgyčių nedarome labai didelių, nes jos bekepant gražiai išsipus. Spurgytes kepame tol, kol gražiai paruduoja. Na štai, turime visą indą nuostabiai skanių spurgyčių. Beliko jas pasibarstyti cukraus pudrą ir užsikaisti puodelį arbatos. Ačiū visiems, kad žiūrite mano receptus ir nepamirštate užsiprenumeruoti šio kanalo. Kaip visada, produktų normas ir papildomą informaciją galite rasti video aprašymo apačioje. Skanių spurgyčių, čiau!